Rytas prasideda lietuviška malda. Pusryčiukai. Tai čia jau tikri bavariški pusryčiai, taip. Jo, tai vat priklauso irgi, daleiskim riestainės. Vat tas va prie vaisvurškiau. Prie baltos dešrelės. Jo. Garstyčias. Siusam. Garstyčias. Čia garnyras. Ne, tai čia jau, čia, jau... Pas, čia pas mus jau čia reiškis lietuviškai perdėtai. Taip, tai pas mus tik vidury puodas, va tos va dešrelės. Jo. Šalia riestainiai ir alaus bokalas ant stalo, viskas. Viskas, ne. Ja. Aha. Vieni valgo irgi reiškia tas dešrelės, va dabar kaip šitam, vieni net valgo iš visų skūrą, o kiti vat prasipjauna, kaip ir mes nusipjovėm, nusijėmėm. Jo. Ir yra dar cūceln. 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 Tai jie, žinai, vat paima ir... As cūceln. Išsitraukia tą, lieka tik tai tas skūrą. Na, šitaip, ne? Įdomi. Na, bet čia, žinai, tų... Jau, tai, žinai, ūkininkų tokių, žinai, teko. Bairiai. Jau, tikrai. Lekiam į kelią. Nu viskas, baiką iškrauti. Čiki piki, aš kubelį, pasiruošę. Čia finišas. Nu tai, dviračio. Dviračio. Toliau ten. Nu, žinok, tokiais neteko plaukti su baidarė. Bet žinok, panašiai buvo momentu.
Nu čia rimtas, rimtas. Nuo tokio jau nebeplaukčiau. Nelabai jau čia išeit. Nu kaip, išeit visą laiką išeina, bet po to klausimas, ar susirinktum savo kaulus, kai gautum galvą į akmenį. Na, reikia, jo, reikia būti ir pasiruošus jam. Nu, čia jau kita įranga. Kita įranga, jo. Jo, bet viskas įmanoma. Na, čia būtų faina nuo šito. Man užtektų va, po šitų va, palysti ir gerai. Įsivaizduok, kad įsilėkti čia. Su rogutėm. Tai va, bičiuliai, jau vaikštom Austrijos žemėm, pakalnėm. Dar biškį paeisim, sakė, ateisim iki aikštelės. Kelsim droną. Aha, karbučių perėje. Karbučių perėje? Jo. Išeik. Karbutės ateina. Reikia. Kad karvės nepabėgtų. Jo, viskas. Kažkas vyksta? Aha. Ką jūsų Na ir štai turas po krioklius baigėsi. Dabar kur lėksim? Į Hochtel. Hochtel? Hochtel. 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 Fen. Hallo. Tai ten kas? Irgi į kalnų užėginę tokį užėsi. Užėginę. Pa, užkaldžiau. Jo. Nu, duosi pieno. Ar tu? Nu, kaip sekas mint? Neįmanoma. Neįmanoma? Baikit. Apšilimas. Nu ką, ater. Karvutės. Man reik draugus vykis. Nu va, atėjom iki chatos. Karvutės palaiko kompaniją. Norėjau paglostyti. Tai čia aukštis 1167, ne? Kaip čia rodo? Čia viršūnė. Čia pati viršūnė. Apie tą viršūnę aš nek. Mes dabar 1167. A ne? Pagal ženklus. Jo, pagal ženklus, jo. Make sense. Gerai, atrodo, gerai. Atsiveria. Žodžiu, man Hebrytė užsakė bokalą. Na, čia sirupas gėrimas, bet esmė, kad jisai yra visas geležinis. Nepakeliamas. Ir jo svoris
koks 15 kg, žinokit. Bet taip gerti. Yra ką. Net normaliai neišlaikau, riešas links atgal. Bum! Papokštavo. Nu, Aurimai, ką? Sveikatą. Susmušam. Sūris, duona, sūris, mėsytė, agurkas. Tai čia Bavarų jūra, bet čia ežera šiaip, ne? Tik vadina Bavarų jūra. Nu, čia yra. Aplinkoje pažiūrėti. Sala, va kur ta didelė. Tai yra Vyrų sala. Vyrų sala, pilis metuose, čia Liudvikas antrasis statė. Aha. Va ta trečia, nuo ten, nuo didžiausios salos. Ta pati dešinėje, tai moterų sala skaitosi. Vienuolės gyvena. Taip, pala, didžioji šita. Vyrų sala. Tada dešiniau. Dešinioji moterų sala. Jo, o per viduriuką to? Per vidurinį ten tuščia negyvenama. Supratau. Tai už liežinį, kai vandu pakyvoja. Aha, geras. Tai to vat dešiniojoj saloj jo. Gyvena mūsų Rimos sesers mergaitė. Dukra, jo. Kur gyveni saloj? Saloj, jo gyvena. Tai pridėjus visokių, tai irgi. O, fancy. Fancy. Grilius? Ne, salą iki jau zabūvo. Jo, grilina mergiančio. O, skanumėlis, skanumėlis. Kažkau pirmė, viskai tokia drauglėti. Ačiū. Cepukai. Cepai. Geras. 100 metų. O, kalbės į nesu? Nu, daug dėl. 100 metų. Kiek, 3? Gerai, pradžiūdo. Užteks. Ką žinau, ne, kad... tai koks ryt planas. Ryt planas, nu tai ką, Aurimai, rytoj planas, kada išvažiuoja maždaug, kada keliamės? Kaip šiandien? Panašiai, jo, aš taip ir galvoju. Aš išleidžiu vaikus į mokyklą ir... O vaikai kada į mokyklą? Vaikai jie rytoj išeina 10 kažkur tai. Aha. Tai kito laiko aš galvoju papusryčiau jam. Aha. Ir minam link pasaulio. Mhm. Ir dar į miestą? Ir dar į miestą pasaulio, apžiūrom. Apžiūrom miestą, apžiūrom šliužą. Aš tada ryte susimontuosiu vlogą. Mhm. Ir bus čiki. Čiki briki. Kai briki. Ką, šiandien yra užskaityta. Matysime rytoj. Čiau. You can take me high.